Apie tą žaidimą pačiam gale. Ar dažnai pasiseka pataikyti tokį metimą? Aš sąžininkai, tai šiemet pirmą sėkmečiau. Žinoma, kad vieną dieną įmeti, kitą ne, tai šiandien mano diena buvo. Gerai, kad daug šaikos surinkau. Geras biudžetas galas. Tai ką laimėjot? Pinigėlių. Ne, nu, lošėm iš pinigų, aišku, nėra didelės sumas, bet užteks ant ledų. Ačiū.